Iškrypęs stuburas, netaisyklinga laikysena, silpstantys raumenys, sąnariuose susiformavusios ataugos, ribojančios judėjimo laisvę ir sukeliančios skausmą, visa tai dėl sėdimo darbo ir sėslaus gyvenimo būdo. Sėdėjimas yra blogis. Ne tik stuburui, ne tik raumenim hipotrofija, ne tik dėl to, kad apkraunami apatiniai segmentai stuburo ir įvyksta disko išvažos ir pasekmės. Dėl žarnyno, dėl viršsvorio, dėl medžiagų apykaitos, dėl osteoporozės ir taip toliau, taip toliau. Tiek yra priežasčių, kur mes galim pasakyti, kad sėdėjimas yra blogis ir epidemija, galima sakyti. Šiandien norėčiau sugriauti vieną mitą apie sąnarius ir apie mūsų kūną. Atrodo, kad sąnariai labiausiai dėvisi tada, kai mes labai labai sunkiai dirbam, keliam sunkius daiktus, kapojam malkas arba tiesiog fiziškai sunkiai dirbam ar, sakykim, daug vaikštam. Tačiau tai nėra tiesa. Mūsų visas judamas aparatas, sąnariai, sausgyslės, raiščiai ir raumenys dėvisi ir sėdint. Ir jie sėdint, nejudant, dėvisi netgi ženkliai labiau. Mūsų kūnas yra sutvertas judėti. Ir kada dėl darbo pobūdžio, dėl mūsų gyvenimo būdo pobūdžio, mes tiesiog labai ilgą laiką sėdime, stovime arba tiesiog nekeičiame kūno padėties, raumenis sustingsta. Ir sustingsta ne tik tai raumenis, tačiau sutrinka ir viso mūsų judamo atramos aparato sistema. Taigi, kas atsitinka sąnariuose? Sąnarių mityba aprūpinama krauju tik tai tada, kada vyksta sąnaryje judesys. Jeigu nėra sąnaryje judesio, nėra ir mitybos. Jeigu nėra raiščiuose, sausgyslėse, kurios sudaro aplinkoje esančias struktūras apie sąnarį, nėra judesio, nėra ir mitybos. Nefiziologiniai sąnarių perkrovimai, sąnarių kapsulė pertempima, sutrinka mikrocirkuliacija, to pasekoje sutrikdoma kremzlės mityba, kraujotaka. Ir viskas prasideda nuo kremzlinės mitybos sutrikimų ir, reiškia, kapsulės ir aplinkinių raumenų kaip reakcija, tokia savotiška kontraktūra raumenų sąnariukų šitų ir vis tiek išeminiai procesai, kraujotakos nepakankamumas. Visa tai, kaip ir daugelis dirbančių sėdimo darbo žmonių, patiria Loreta. Ji nuolat dirbdavo tokį darbą ir kuo toks nuolatinis sėdėjimas gręsia, pajuto jau po pirmojo gimdymo. Po vaikų gimdymo, tai jau prieš vos ne 20 metų pirmi požymiai skausmai atsirado. O kuo toliau su metais, tuo labiau aš juos jaučiu, kad turiu. Po paskutinio ketvirto gimdymo, tai tiesiog net bulvių negalėjau skusti, labai skaudėjo riešus. Negalėjau ilgai stovėti, kirsdavo per nugarą, jeigu ilgiau pastovėdavau. Ryte tai iš visų stingia būna sąnariai, o taip tai ir skausmingi tiesiog, kai kurie būna dienos, kai ir patinsta. Sustingia būna ir kojų sąnariai, kai atsikeliu, kartais netgi ir šlubuoju. Darė tyrimus, bet kaip ir viskas, nerado jokių pakitimų, nieko, bet diskomfortą dažnai jaučiu. Ofiso žmogui atrofuojasi ir nunyksta sėdmenis. Tada sėdmenų funkciją turi kažkas perimti. Tuomet sėdmenų funkcija perima nugaros juosmeninė dalis. Pereinama į hipertonusą. Dėl to turime skausmingą nugarą ir įtampą. Nuolatinis sėdimas darbas ne tik iškreipia stuburo ir laikyseną, vengiant aktyvios fizinės veiklos. Po truputėlį silpsta raumenys. Sąnariuose gali susiformuoti ataugos. Sėdimas darbas vargina sąnarius. Jie tampa nepaslankus, o po kurio laiko ima skaudėti. Taigi, ko reikia sveikam kūnui? Sveikam kūnui reikia trijų sudedamųjų dalių, iš kurių viena yra maistas arba mityba, tai, ką mes gauname iš išorės, ką geriame, ką valgome. Antra dalis tai yra judėjimas, tam, kad tai, ką mes geriame ir valgome, būtų išnešiota po organizmą ir aprūpinta kiekviena mažiausia mūsų ląstelė, nes tik tai judesio metu mūsų kraujotaka yra užtikrinama pakankamai visom kūno dalim, taip pat ir sąnariam ir jungiamajam audiniui. Kągi daryti, kad mūsų sąnarys išliktų kiek galima sveikas ir gyvybingas, labai svarbu užtikrinti jį reikalingo medžiagom. Jeigu prisimintumėm ir pagalvotumėm, ką valgė mūsų seneliai, proseneliai,
100 metų atgal, ar netgi ne taip senai 30-40 metų senai, tai palyginę mitybą, ką valgome šiandien mes ir ką valgė jie, turėtų, turbūt pastebėtume vieną labai didelį skirtumą. Jie gaudavo labai daug jungiamo arba kremzlinio audinio kartu su maistu. Tai dažna tradicija kiekvieną dieną valgomos sriubos, kurios būtinai būdavo verdamos nuo kauliukų, nuo gerų kremzlių. Želė, šaltiena, tai buvo kasdieninis racionas tų žmonių. Šiandien turbūt retas iš mūsų valgom tą kremzlinį audinį, gaunam jo su maistu. Pagalvokim, kada valgėme geros virtos nuo kremzlių kaulų sriubos arba kada valgėm šaltienos ar želė. Taigi šiuolaikiniam žmogui su mityba mes tikrai gaunam nepakankamai kolageno. Ir tam, jeigu nėra galimybės pakeisti savo mitybą, tikrai tenka pasitelkti į pagalbą mokslininkų sukurtus produktus ir kolageno papildyti. Priešingu atveju, sanarinis paviršius, kuriam yra būtinas kolagenas, tampa daug labiau pažeidžiamas ir jis tiesiog susidėvi daug greičiau. Mokslininkai rekomenduoja nelaukti, kai kas pradės skaudėti nugara ar sanariai, o pradėti papildomai vartoti kolageną. Šveicariško maisto papildo Cemiogemzės sudėtyje esantis kolagenas yra tokio pat pavidalo, kaip ir natūraliai randamas kolagenas sausgyslėse, raiščiuose, kauluose, raumenyse ir odoje. Organizmui gautų kolagenų nereikia papildomai apdoroti. Jie labai paprastai įsisavinami ir pristatomi ten, kur jų reikia. 2015 metais Turkijoje atliktas mokslinis tyrimas 45-70 metų pacientams, kuriems diagnozuotas kelio osteoartritas, šalia standartinio gydymo papildomai buvo skirtas antro tipo kolagenas. Po 3 mėnesių pastebėtas ryškus sanarių skausmo funkcijos ir gyvenimo kokybės pagerėjimas, lyginant su pradinė būkle. Gydytoja neseniai patarė Loretai pradėti vartoti Cemiogemzę. Maisto papildas Cemiogemzė Loreta ir beveik visai jo šeimai tapo tiesiog išsigelbėjimas. Jau pakankamai senai sūnus naudojo. Tiesiog jam sąnarių skauda, daug sportuoja. Jis dirba treneriu ir tiesiog į dieną turi 2-3-4 treniruotės. Tai tiesiog apkrauti yra sąnariai. Ir ypač kelius jam skauda. Tiesiog jo močiutė patarė, kad sakos, anukas panaudok gemzės. Cemiogemzė tai biologiškai aktyvus pirmojo ir antro tipo kolagenų derinys su vitaminu C. Maisto papildo Cemiogemzė vartojimas tikrai labai paprastas. Tik vieną kapsulę per dieną. Dėl ypatingos sudėties jau vienos kapsulės Cemiogemzė visiškai užtenka pilnai aprūpinti kolagenų raiščius, sąnarius, sausgyslės ir kremzlės. Optimalų rezultatą pasiekime po bazinio 2 mėnesių kolageno vartojimo kurso. Tuo būdu organizmas skatiname kolageną gamintis pačiam, kas yra unikalus Cemiogemzė kolageno kapsulėse pranašumas.